Treneri, ant karštųjų, čia ir dabar, emocijas dar turbūt neslūgo. Ne, jau kažkiek atslūgo, bet sakau, tikrai neturiu pretenzijų žaidėjam. Tikrai kovėsi, klaidų buvo daug tokių ir, kaip sakant, ir taktinių, ir buvom ką susitarę, bet tikrai ryšto laimėjo tikrai ne. Ir kaip keista, aš manau, pirmą kartą šitą sezoną aš tikrai nekritikau nei teisėjų, ne, bet tokį realiai paėmus geriausiai mūsų šalies LKL teisėjai. Aišku, negalima ant karštų, bet jeigu ir priešininkų komandos vadovai atėjo, sako, nu, truputį ne tik Fortuna mums padėjo, tai suprantat, nu, nežinau, aš namie, jeigu taip tokių baudų ir žiūrėkit, du taškai ir ta techninė, man grinai iš emocijų tokių, aišku, reikia peržiūrėti tokius visus, kaip sakant, negalima ant karštų, bet, nu, manau, šį kartą mums ne tik nei salė, nei, kaip sakant, niekas nepadėjo. Treneri, pradėjo rungtynes mažu penketu. Taip. Ta pati klausimą uždavė Antanui Sireikai. Treneris sakė, mes atspėjom, mes laukėm, mes to tikėjomės. Ar galėjo būt, kad rungtynių pradžioje jūs netaikliai metėte iš toli? Labai, labai. Ta buvo prasme, tokių variantų, suprantat, kad jie pasiruošė. Mes tris rungtynės, nu čia žinot, kaip laimi, tai gali sufantazuoti kiek nori, bet mes realiai tris rungtynės pradėję buvom aukštų trim dideliais ir niekada tas nepasneisnų, nes mes gynyboje nestovėdavom, o polime neužpuldom. Ir esmė, mes pasirinkom tą, kad reikia vis dėlto bandyti gynyboje. Tai keistai išėjo, bet mes gynyboje atstovėjom pradžio. Ten su tais trepinimais visokiais mes tikrai šiom rungtynėm jiem davėm visai kitokią gynybą. Ir tas dalykas, kaip sakant, tas dalykas veikėmo. Bet sakau, nu tokie durni dalykai, mes medam ten 4 ar kiek nulis ant tritaškių laimį stovint, patyrė žaidėjas, padaryk baudą vieną. Tokios iš karto, du taškai su bauda, nu, sakau, nu, tai va tokios taktinės yra klaidelės ir mes pasidarėm ir gali, aš manau, Stankevičiaus du tritaškai, kur mes buvom susitarę, kaip dengt, ką daryt, Rekontė paleido tuos du tritaškus, tai suprantat, nu, jau ketvirtą kėlininkai, sakau, jėgų nėra, ten, sakau, mes tarėmės ten ir tokius derinius, realiai, pusiau, galima sakyti, padarom. Tai va, bet sakau, man labai kažkaip gaila, kad kai žaidi namie ir jauti, kad šiai minutėje aš nesakau, kad ten palaikė ar ne, bet aš tikrai galiu, stikinęs, pažiūrėsim video, kad daug daugiau klaidų padarė teisėjai ne į mūsų pusę. Žiūrėkit, treneri, vat ką rodo statistika, Garetas išėjo nuo suolo, sumetė 20 taškų. Taip, taip. Vat atsarginių žaidėjų indėlis lygiai 20. Tai kur kiti? Nėra. Žiūrėkite, aš jums iš karto pasakysiu paprastą dalyką. Atėjo play-offai. Tai žaidžia 7. Kozys iš vis ne, nu iš vis vaikys jam tai koja skauda, aš manau, kad tai yra baimė. Niekada nežaidės tokiam lygio varžybose ir matosi, kad šitie dalykai labai, labai jam kerta. Ramanauskas, kaip bebūtų, nu Hebra, nu jūs pažiūrėkit, Ramanauskas, Kozys, Kalilas yra nacionalinės lygos žaidėjai. Mes šiandien realiai aš, suprantate, aš jau mačiau, kad taškas į tašką, aš bijau rizikuoti, aš norėjau pasimti pergalę, suprantate. Bet aš galvoju, kad mes čia labai nėra taip, mes Evaldas ir Edvinas po 30, pas juos Staniulis, Stankevičius irgi po 36, 33, suprantate, Staniulis 26, tai aš ten kelios minutės, aš manau, mes nėra taip, kad labai per daug žaidė, bet sakau, šiandien norėjusi pasimt tašką ir pasimt su tais žaidėjais, kurie yra patyrę, kurie daugiau žaidžia. Tai kaip būčiau laimėjęs, būčiau sakęs, tai pasitvirtino, o dabar kaip pralaimėjom, tai aš manau, galima sakyti, kad reikėjo truputį gal kokiais momentais įleisti to šviežumo kitų žaidėjų. Agresyvumo nepasigedot, tik 6 mestas baudos. Tai mes tą šnekėjom, bet jūs supraskit vieną dalyką, pažiūrėkit. Mes realiai visi nuo pirmos pozicijos yra, esam fiziškai silpnesni. Ir žemesni. Edvinas, jeigu atvirai, tai toks, kur į tai jisai daugiau čia viens prieš vieną, bet nieko mes šiandien neišnaudojom. Ir tu kai sakai, ir žemesni. Taip. Ir vienas prieš vieną, pas mane gali Džefas koks, Manu gali kaip tik mažiausiai sužaist. Nėra. Nei mes galim, nei penktas numeris viens prieš vieną. Jie tą, nu tai mes žaidžiam tokį žaidimą, kokią turim komandą. Mes visi sako, kaip per priekį žaisnu, ką, aišku, mes šiandien
šnekėjom, stengiamės tų įkirtimų, kad daugiau būtų. Jeigu eina įsiveržti, tai Džefas pradžioje irgi nesiveržė, paskui vienintelis galima buvo sakyti veržys. Koziu išeina, sakau, tu dėdiesi ilgai, bėga, mušk, ateis, numeskit kamuolius. Nu, žinot, jeigu viską padarytum, ką susitari, tai aš manau, tas rezultatas būtų geresnis tikrai, bet nu, yra krepšinis, yra klaidos. Jau labai kažkaip šitos rungtynės man gaila jų, nes mes realiai buvom, kaip pat žaidėm, paskui mes tikrai buvom verti pergalės. Aš tik vieną galiu pasakyti. Mes netgi pirmose rungtynėse, kurias laimėjom čia, mes nebuvom tiek verti pergalės, nes ten buvo ir sušvilpta bauda tokia viena, kurios realiai turbūt nebuvo. Jie gavo techninę ir mes pačią galą. Čia kažkas panašaus, aišku, buvo to laiko. Aš gavau techninę, Edvinas gavo techninę, va tie du taškeliai. Aišku, čia, kaip sakant, šaulystą įmetė gale, bet, nu, kaip būtų, kaip žinot. Ką sakėt per minutės pertraukėlę? Ten buvo 7:07. Kad nu, Evaldas ir mes tokį kosminį? Jo, mes turėjome, bet aišku, ne viskas taip išėjo, bet darė man jo šitą dalyką, bet, nu, sakykime, 50-50. Mintis ta, ne ten ir, aišku, turėjau lengvesnį įsimestį. Įsimetė tokį, bet mintis buvo ta, kad Evaldas, jie metė 4,5, važiuokit, yra paprastas dalykas. 4,5 sekundės pasikviečiau Lekontę ir sakau, 4,5, tai yra labai daug. Taip. Supranti, sakau, visi galvoja, kad tai mažai. Pasiimi kamuolį, nusives greit ten ir žiūrėk dar numetimą. Kažkaip tai stebuklingai kamuolys atiteko Šaulį. Va, suprantat, va, tas ir yra. Mes šiais metais mes pasižymim tuo, kad toks, nežinau, čia nevadint koncentracijos, bet susikaupimo, tokio išpildymo, to, ką mes susitarėm, stoka procentaliai, patikėkit, labai didelį. Tikrai labai didelį. Ten ir prieš seriją kalbėjot, kad reikės tų rezervų, sakėt, kad iš ko daugiau tikitės iš Lachlano Andersono, bet šioje serijoje praktiškai nefigūruoja. Žinokit, suprantate, yra vienas dalykas. Jie va, kai fiziškai yra stipresnė, ne, Andersoną gali išleisti, nu, pabandyti tą tritaškį. Bet jūs iš kitos teisus pusės galima įmes žmogų kokią kelio minutį. Bet sakau, šiandien netgi, nes aš jį buvau numatęs Šiauliuose. Reikėjo, faktiškai padariau klaidą, reikėjo matyti buvo, kad Šiauliuose mes jau nuo antro kėlinio, kad mes nes jie labai fiziškai žaidė. Ir matyti buvo, kad mes nepaimsime. Tai tas rezervas, aš manau, kad ir gal reikalingas, bet sakau, kai tos rungtynės tokios svarbos, žinot, šiandien realiai žaidėjom sudėjus 6,5 žaidėjų. Suprantat? Bet paėmus, žinot, pas jie dabar, kaip sakant, jie pabandė vieną žmogų šitą baslyką ir jis išėjo ir tą pataikė vieną tritaškį. Visai neblogai ten atrodė, nemaišė. Tai va, nu, suprantat, nu, nežinau, aš nenoriu nei teisintis, nei ką, bet to pasitikėjimo tokio vat, labai trūksta kai kuriem žaidėjom. Ir aš, vat, gal tie žaidėjai jaučia iš mane to, kad nėra, tai sakau, čia labai kaip pralaimi, tai kaip prisigalvoji visko, kad ten taip gal reikėjo kitaip, gal toj situacijoje, gal daugiau reikėjo panaudoti žmonių, bet sakau, šitose rungtynėse, jūs matėte, vyko taškas į tašką, ir aš labai bijojau paleistas rungtynės, tikrai bijojau, nes mačiau, kad kai išėjo Ramanauskas ten truputį viską, žaidėjom kiti žaidėjai, mes būdavo tokie pylygiai, žikštie 4 taškeliai tokie, bet jautėsi, kad jie gali pabėgti. Ir aš tikrai prisipažinsiu, ne tai, kad aš ten žaidžiu su 6, visi sako 7, bet žaidėjais, bet aš šiandien tikrai bijoju paleisti ir tą, nu matėt, už tą rungtynės tokios ir liko. Ir žiūrėkit, ir aš manau, kad jie bijojo, nes ir Martyną Varną, kuris ir Stankevičių, jie irgi laikė po 30 minučių, nes jie Sebeckui buvo biškiai sukoja, tai jie, suprantat, jie irgi tokio, jie iš kitos pusės jie turi du centrus. Du centrus, kurie gali. Mes šiai minutėje, nu kaip, nu, sakau, Febra, nu, Zanavičius ir Kalilas, nu, sezono metu jis gerai žaidė. Bet, vat, kai Juanas pradėjo labai gerai žaisti, mes jį truputį gal, nu, kaip sakant, į šoną. Nu, ir jis neatsigavo pasitikėjimu. Nors nepasakyčiau, kad žinot, sakau, kelias minutės galėtų, bet oi, nežinau, žinokit, yra sunku šnekėti po tokio pralaimėjimo, toks gal sezone, toks pralaimėjimas, toks vienas skaudžiausių, turbūt, mes pralauždavom ir 20, aišku, atkrintamos, tai samo saboj, kaip sako, bet
bet kažkaip nu, nebuvom verti mes. Mes tikrai šiandien daugiau buvom verti laimėti. Su ta energija, su ta, ką mes maži darėm, padėjimai ten, jie didesni ėjom, kaip sakant, ėjom, dvigubinom, keitėmės ten, nu tikrai daug darbo dirbom ir mes tikrai pavargom. Tai sakau, kažkur mes buvom klaidų padarėm, kažkur kažkas padarė. Tai. Dar sugrįžtant prie tos techninės pražangos, ten labai užsipuolė, atrodė. Nu, blemba, bet kebra. Aš žinau, tikrai dabar, ne, bet mano įsitikinimu, gal aš žinau, tai emocijos. Bet kai Šaulys ėjo, aš pavyzdžiui, prieš tai mačiau, kad Šaulių žaidėjai, kai kurie bėgant, tikrai palaiko. Ir mes ir video buvom nusiuntę. Ir blemba, nu, aš tikrai atsiprašysiu, jeigu tas dalykas. Bet jeigu Šaulys jis ten gali pavaidinti, taip žmogus, aš manau, negali pavaidinti, kad taip blemba. Aš manau, ten gali būti, aš nenoriu pasakyti, jau vieni iš kitų žmonių, kurie ir jie pasakė, taip, jie sutiko su ta klaida. Tai labai svarbus momentas, suprant, lygus mačas ir duoda techninę, kamuolys ten, čia, man sakau, man kažkaip, tikrai aš niekada gyvenime nesakau, kad mūsų tikrai teisėjai Lietuvos yra neblogi ir nebūtinai šitie trys, bet yra virš dešimtuko, bet aš nežinau, čia gal paliksiu jum, kaip jums iš šono yra lengviau, žinau, žiūri iš šono ir, kaip sakant, šaltesnė galva. Bet mano manimu, šiandien buvo tikrai daug klaidų. Dar pabaigai, sakote, emociškai vienas sunkiausių sezono pralaimėjimų. Ar nebėjote psichologiškai pralaimėsti šitą seriją prieš ketvirtasis rungtynės? Oi, gal ne, suprantat vieną dalyką, aš ir vyrams sakau. Mes šitą sezoną padarėm labai didelį darbą. Nu, labai didelį. Gali kas nori šnekėti, žurnalistai, žinot, kaip žurnalistai. Tai, bet jeigu tai blaiviai, pasižiūrint, kokią mes turėjom komandą, kaip mes nuo gruodžio pradžios, kai visi iškritom, atsigaudinėjom, mėjom, kai vėl sirgom ten viskas, tai nu, aš vyram pasakiau tada, dėkosiu, kad jie mane atgi su tokia komanda davė tokį pasitikėjimą savim daugiau. Ten tokie visokie bandymai, viskas, tai sakau, aš manau, kad mes tikrai nebuvom įstempę. Mūsų mes pralaimėsim tą seriją, mūsų niekas, aš manau, nesmerks. Tai nebus įtampos. Taip, ir mes, ir sakau, mes, aš manau, mes šeštadienį, tai yra ne šeštadienį, sekmadienį bandysim tikrai žaisti. Tikrai mes nevažiuosim pasiduot, tas rungtynės mes sužaidėm labai blogai. Šiandien mes kai ką pakoregavom ir tas veikė, bet yra daug dalykų dar labai, kur mes neišnaudojom. Tai aš manau, tą rezervą reikia panaudoti. Labiausiai džiugiuosi vyrų ta tokia mobilizacija, arba aš kaip sakiau, koncentracija, kas lems psichologinis, nederiniai, ne kažkokia dar sėkmė, kaip jinai atsisuks į tave ir tavo tas koncentracija būtent dėl kiekvieno kamuolio atšokusio, dėl kiekvieno neleis laisvai priimti, kaip ten sakom, dinai. Tai, nu, tokia, džiugiuosi ta tokiu darbu. Buvo ir tokių jodų prošvaistėlių, bet, pavyzdžiui, tai kaip gali nesidžiaugti, jeigu rytą dar Sabeckis sako, kad jis negalės žaisti. Dabar žaidė, kovojo, kiek gali. Aš turėčiau kepurę, nusimčiau prieš tokius žmonės. Visi, Eimantas Stankevičius ten, žodžiu, žmonės darė, ką galėjo, ir jis tikrai tokius sunkius metimus du įmetė. Nesunkius, sunkių metų. O tai čia yra psichologija, tas toks pasitikėjimas. Tai labai džiaugiuosi. Ir čia matyti yra toks pergalės šaltinis. Pirmosiose dviejose rungtynėse varžovai pradėjo starto penketų tuo pačiu. Dabar išėjo su trim mažiukais. Jūs tai nustebino kiek? Ar jūs visiškai tai nesureagavote? Nenustebino, jeigu būtų asistentas, mano bent vienas ir pasakytų, kad mes būtent taip sprendėm. Rodau šitaip ar šitaip. Bus didelis penketas ar mažas. Ir tai buvom sutarę, lygiai toks pat, kaip dabar čia ir buvo. Ir aš ateinu ten jau surašęs ir Robertas į mane žiūri. Sakau, nu gerai, bet mes kažką tai buvom, sakysim, pasiruošę, koks jis stilių žaidimo turėtų būti ir taip toliau. Tai ir nebuvo tokios didelės persvaros, kad kažką tai labai nustebintų. Vėl klydo dažniau nei varžovai, bet atkovoti kamuoliai buvo pranašumas, bet to žaidėt agresyviau, nes metėt daugiau baudų. Kas dar iš tokių taktinių smulkmenėlių galėjo lemti be psichologijos ir sėkmės? Galbūt, kad kelis kartus tą tokią gynybą pakeitėm ir einasi vieną kartą, tai aikštė, tai vienas penki gintis ir ateina žmonės jau
iš anos pusės jie rodo, kad jau tokį derinį žais, o mes čia greitai rodom, kad šitaip. Tai vis tiek reikia žaidėjom, varžovom persikvalifikuoti ar, sakysim, persiorientuoti. Tai galbūt kažkiek tai tokio, tas netikėtumas kažkiek tai davė. Treneri, praeitose rungtynėse girėt Martyną Varną, sakė, jis turi daug potencialo. Paulius Danusevičius, antras mačas, vėl solidus, vėl 12 taškų, 22,5 minutės. Galim kalbėti apie jo ateinančią brandą? Danusevičių bijau girti per daug, bet aš jį giriu ir giriu, nes jis iš tikrųjų yra ateities žaidėjas ir jis labai kantriai dedas ir labai patinka man jo tas požiūris toksai, kad čia visi kalba, tai pabėgs iš tavęs Antanai, ten dar kažkas, jis man tiesiai išviesiai, jis pasakė, niekur treneri, aš nepabėgsiu, gal neišmoksiu daryti gerai savo darbą. Džiaugiuosi juo ir visai džiaugiuosi. Treneri, ar galim kalbėti apie atgimstančią Šiaulių bronzinę komandą? Ar yra pamatas kažkoks, ar yra tikimybė išsaugot brandolį ir vėl išsikabinti medalį? Sustabdysiu, nes man nepatinka toks klausimas. Todėl, kad neperšokęs griovio, niekada nesakyk kop. Čia liko 2 centimetrai ar vieną pergalę, nereikia nieko taip kalbėti ir aš sakau, čia yra 0-0. Reikia kautis kiekvienose varžybose. Nu ir tada apie potencialą. Arminas Urbutis ar galės padėti rungtynėse sekmadienį? Tikiuosi, kad galės, jau jisai vakar buvo treniruoti ir na, kadangi tiek laiko nesportavęs, tai matom, kadangi traumuotas ir Elmaras ir dar Sabeckis šiandien buvo traumuotas, tai mums trūksta mažų žmonių. Didelių visai neblogai, va, Pauliuką paminėjote ir Vesbradėcą ir Giedrius ir gerai kaunasi, taip, bet mes džiaugiamės, kad jis sugrįžtų. Treneri, kaip dėl Džono Elmaro, ar yra tikimybių, kad grįžė serijoje? Jeigu pasakysiu šiandien, tai labai nuliūdinsiu savo kolegą, Virgį. Nieko nesakysiu, nes lygiai taip pat, kaip sakau, tas neperšokęs griovio nesakyk. Tai medikai sako, vieną gyvenimas parodys kitą, jeigu galės būtinai žais, aš čia negaliu išburti. Norėčiau labai, kad būtų. Elmaras nežaidžia, Sabeckis, kaip sakėt, buvo traumuotas iš vakarėse, bet jis su Fasanonas atrodė vėl labai solidus. Ar jau suprantate jo patį potencialą per šį laiką, kuomet jis yra Šiauliuose, ką jis gali duoti tiksliai komandai? Jis gali duoti daug, bet jis, žodžiu, polimė gali duoti daug. Aišku, ne viską jis galėtų daugiau išnaudoti, nes jį jau atkreipia dėmesį, daugiau ten ir jam dar neišina, kad jis laiku nusimestų to kamulio, atsikratytų. Kitas dalykas – gynyba. Jis dar tokių elementarių dalykų nežino, kur daug dabar, kai buvo išėjęs ketvirtam kelinį, pabaigoje aš atgal keičiau, ką sakiau aš tau, neduok priimti laisvai kamulio, jeigu tau niekas nestato užtvaras ir jis nori priimti kamulio. Jis taip neįpratęs, aš. Eimantas Stankevičius, žaidimas Bangoje, bet šiandien ketvirtajame kelinėje jo du tritaškiai praktiškai buvo kertiniai ir nulaužė rungtynės. Kas jam neleidžia išlaikyti to stabilumo? Reikia paklausti aukščiau arba jo paties. Aš galvoju, kad žmogus, nu, sakysim, charakteris ar dar kažkas toksai būdas. Sužaidė gerai, jisai džiaugiasi, jis laimingas, patenkintas, bet jis lygtai nenorėtų būti to tokiu ryškių žmogum, kad jį visi žiūrėtų, kad apie jį kalbėtų, kad jis toksai, kad jis gerai padarė, sereika leidžia dar daugiau žaisti, tai tik tai ir daryk. O kitas rungtynės žiūri, kad jisai ten pasislėpė į krūmus. Aš galvoju, kad čia grinai šitoje vietoje trūksta tokio egoizmo, gero to egoizmo.